aišku, didelės įžangos, kadangi, kaip jau ir kviesdami, minėjome, vyriausybės pasitarime, kultūros ministerija kaip atsakingai žiūrinti kalno tvarkybos darbus yra įpareigota reguliariai informuoti visuomenę apie situaciją. Tai viceministras parengė pranešimą apie Gedimino kalnas pasiruošimą žiemai. Labą dieną visiems susirinkusiems. Kaip ir kolega minėjo, norėtume trumpai pristatyti šiuo metu atliekamus darbus. Jokios sensingos naujienos ar nuošliaužos tikrai neįvyko. Tai yra darbai vyksta pagal planą ir pagal grafiką. Tai norime suskaityti, kad ką tik iš esmės yra pavykę nuveikti nuo lapkričio 8 iki šiandienos dienos. Ir trumpai pristatysim situaciją, trumpai pristatysim taikymas priemonės. Ir lauksim jūsų klausimų. Tai ką galim matyti, ką mes turim, kokią situaciją Gedimino kalne. Mes esame suskirstę Gedimino kalną su tikrai sektoriai. Tai yra pietinis sektorius, šiaurinis, vakarinis ir rytinis sektorius. Pietiniam sektoriuje turime pačias naujausias nuošliaužas, tai yra ties valdovų rūmais. Ir turim grunto įtvarkių ties vakarinių bokštų. Tas grunto įtvarkius yra stebimas nuo pavasario ir vasarą ir yra pritaikytos laikymos atsuso priemonės. Ką siūlyčiau atkreipti dėmesį į raudoną punktyrinę liniją. Šitą liniją. Kad šita yra institutė, kur mes visą laiką minėm apie kalno geologinę struktūrą. Kad šita vieta yra nelaidus molio tarpsluoksnis, dėl kurio tai yra per viršų patektas vanduo, jis įsigeria į kalną ir pasiekia šitą nelaidų tarpsluoksnį, jis panašiai 118-120 altitudė išsikrauna. Ir praktiškai pagal šitą altitudę formuojasi nuošliaužos. Nuo vasaros mes iš esmės pagrindinis tikslas yra tai, kad nuošliaužos neapsijungtų į vieną didelę masyvą. Ir kad neapsijungti į vieną masyvą ir jos nebepaliktų į viršų. Tą galima matyti per rytinį sektorį, tai yra rytinė nuošliauža, rytinės nuošliaužos. Ir skirtingai negu vadinamos tos rytinės sektoriaus nuošliaužos, matom, kad rytuose žemiau tako yra susiformavusios tam tikros nuošliaužos. Ir tai kelia įtarimą, kad tai ne tik tai yra iš esminis dalykas, kad susikaupęs vanduo. Viena iš priežasčių, kad gali būti tai, kad ir turim problemą su seniau plota velėna. Tai šitam sektoriui medžių buvo pakankamai mažai, tai irgi galim stebėti, kad net ir tie sektoriai, kurie seniau buvo be medžių, jie irgi yra veikiami tam tikrų gravitacinių jėgų ir vyksta nuošliaužos. Šiauriniam sektoriui irgi yra pažymėta punktyrinė linija molio tarpsluoksnis ir galima sakyti, formuojasi ties jo riba nuošliaužos, tai yra šiaurės vakarinė, kitok matom šiaurės grunto įtraukimo, tai irgi yra viena iš rizikingiausių zonų. Besiformuojančių grunto įtraukimo žemėlapį galim parodyti, tai jeigu mes šiandien matom trys vietos, kur grunto įtraukimai yra aktyviausi, tai yra ties vakarinių bokštų. Čia pritaikytos yra apsaugos priemonės, tai šiauriniu bokštu, tai yra nuo lapkričio 8 dienos yra pritaikytos jau irgi laikinos apsaugos priemonės, parodysiu vėliau. Ir ties rytinių šlaitų irgi yra pritaikytos laikinos apsaugos zonos, apsaugos priemonės irgi yra pašalintas nuo šaltinėlio tam tikras vandens kiekis. Ir patys. Ką mes esam suplanavę iki šių metų pabaigos padaryti, matot, ką mes vadinam, tai yra sektoriais, kaip ir pavadinę, kad nesipainėtume, kartais susipainėjame visą pusę. Ir pagrindiniai darbai išvardyti. Vėl pasikartosiu tą abecedę galvažiom priemonėm, tai yra taikymas yra prevencinės priemonės, tai yra nuošliaužos įvykus arba matotės informuojant, taip stengiamas apsaugoti nuo kritulių, tai yra laikymos priemonės, pavyzdžiui, uždegimo plėvelė ir panašiai. Šiuo metu dalis plėvelių yra pašalinta, nes plėvelės neleidžia išgarinti tai grunto. Tai pagrindinė. Ta pati prevencinė priemonė ties vakarinių bokštų, kurių yra grunto įtraukimas.
Tai yra, kad nepatektų vanduo, neįbėgtų į trūkimą ir jis neužšaltų, tai yra neatgrėžtų, nesiformuotų nuošliaužą. Šiuo metu šita prevencinė priemonė ekspertų yra projektuotojai vertinta kaip pakankamai tinkama. Ir matom šiauriniam šlaite ties įrengtus funikulierius. Tai yra taikymo kita laikina apsaugos priemonė, tai yra dedamas apsauginis tinklas. Jis yra tam tikrais mikropoliais, kurie yra 2 metrų gylio, jis yra pritvirtinamas prie žemės paviršiaus, neleidžia vienai pabėgti. Ir šitoje vietoje yra įrengtos tam tik, kur yra grunto įtrūkimai, yra įrengtos molio spynos. Tai yra tiesiog užtamponuoti grunto įtrūkimai to pačiu moliu, kuris yra randamas plakančiavoje vakariniam šlaite. Čia galite matyti neatidėliotinus darbus, tai yra nuo lapkričio 4 dienos įvykus rytiniam šlaite žemiau pagrindinio tako nuošliaužai. Ir iš esmės peržiūrėjimo darbai yra skaidomi į dvi dalis. Tai yra apsaugoti kalną, kad kuo mažiau vandens patektų į kalno gilumą. Tai yra sumažinus patekimą į kalno gilumą, automatiškai mažiau vandens išsikrauti šonuose. Ir antras dalykas, tai yra sutvarkyti nuošliaužas taip, kad kuo mažiau jos turėtų prisigerti vandens ir jos galėtų peržiūrėti. Tai yra, jos nebesikrėstų ir nebekiltų į viršų. Ką matyti, pavyzdžiui, pietinio sektoriaus pjūvį, tai yra priešinys, kuriam yra pasiūlytos inžinerinės priemonės. Tai yra visų pirma įrengiam drenažinę sistemą, kad surinkam vandenį, tą vandenį nukreipiam į miesto tinklus ir pačią nuošliaužos kūną išvalius iš jo nuošliaužos tos padarinius, tai yra grūtė, padengiam skaldą, taikydami specialias technologijas, tam tikrą tinklą išklodami, suformuodami kišenes. Ir galime matyti, kaip atrodo patys tvarkymo darbai. Tai yra iš pertinės nuošliaužos kūno yra šalinamos pertiklinis greitis grūtas, tai yra tas purvas. Čia galime matyti, kaip jau yra formuojama drenažinė sistema. Dabar tikslas to drenažinės sistemos yra vandenį nuleisti, kad žiemą nesusiformuotų pačioje nuošliaužoje vandens perteklius ir jis neužšaltų. Paprasta fizikinis dėsnis. Užšalęs vanduo jis tiesiog pradeda plėstis ir jis padidina tūrį. Tai jis sukelia tam tikrus mechaninius perkojimus ir kai jis, tarkim, atšyla, pradeda tirpti. Ant jo praktiškai gruntas nebesilaiko ir būtent pačių žuvažiuoja į apačią. Čia rytinė nuošliauža irgi yra tvarkoma. Šiuo metu rytinė nuošliauža yra pašalinta su nuopalus, tai yra išvalytas pats nuošliauža kaip žaizda, yra tiesiog išvalyta ir yra pasirengta ten sukriūti skaldą. Gali būti, kad ji atrodo išvalyta tą nuošliaužą. Tai yra pakankamai atsakingas momentas, nes išvalius nuošliaužą per savaitę, per 2 savaitės turi greitai suformuoti skaldos sluoksnį, nes jis yra taip pat yra žaizda, nes jis turi nebešlakuoti ir erozija toliau nebeplisti kalno gilumą. Tai galim pamatyti, kaip yra sutvarkyta viena iš rytinių nuošliaužų, ką mes siekiam padaryti su kitom nuošliaužom. Šitą nuošliaužą mes greičiausiai sutvarkėm, nes jie yra mums būtina užtikrinti pagrindinio tako stabilumą, nes pagrindinis takas yra naudojamas tvarkybos darbams. Tai yra, kad galėtų judėti šito pagrindinio takų techniką. Tai praktiškai visas peržiūrimo darbai iki metų pabaigos mes planuojam tas vietas pridengti šitas skalda, tai yra suformuoti tam tikrą aprangą ir drenažinę sistemą. Tai matom ties valdovų rūmais. Nuošliaužos sutvarkytos yra ruošiamasi suformuoti skaldos sluoksnius ir drenažinę. Matom vakarinę sektorą pjūvį. Tai irgi yra planuojama suformuoti tam tikras apsauginės priemonės, yra inžinierinės drenažinės sistemos įrengti. Kuo mažiau vandens prisigertų į kalno šlaitį. Ir aikštelė, tai irgi jau yra matyta, šitą tarpinį vaizdį, tai yra uždengti tą veją laikymą stoginę, kuri tada leistų kuo mažiau vandens patekti į kalno gilumą. Manau, kad iš esmės jau šiuo momentu, jeigu kolegos sudarys sąlygas, galės atvarkyti, pamatysit, kad ji iš esmės jau yra baigta, tai kosmetiniai darbai yra beveik.
Tai vanduo per kalno aikštelį patenka per dvi vietas pagrindinės, tai yra per kalno aikštelės vidurį esančią vejį, kuri užtenka laikymą stoginę, ir per kunigaikščių rūmus. Tai irgi vanduo patenka, jis įsikrauna šlaituose, bet tuo pačiu kunigaikščių rūmuose įrengiant laikiną stogą tarp pirmo ir antro aukšto, yra nuspręsta, kad kunigaikščių rūmus reikia suvaržyti templių pagalbą, specialus trosai, taip pat suformuoti tam tikras apsauginės karalėlės mūrams, kad į mūrus nesismeltų irgi drėgmė, nes irgi užšalęs vanduo jis irgi tokį patį turi poveikį, kaip ir šlaitams aižė tas mūras ir jis tiesiog skilpia. Tai šiandien yra praktiškai kunigaikščių rūmuose taikymos trys apsaugos priemonės, irgi grečiai, kurios leidžia tos rūmus išsaugoti ateities kartoms. Ir ilgalaikiai tvarkybos darbai, tai šiaurės vakariniam šlaite, galima matyti, kad praktiškai jie šiandien yra baiginėjami, per savaitę bus pabaigta įrengti gabionus ir bus atkuriamas žemės paviršių. Ir penktas, kai sakant, darbas, kuris irgi tuo pačiu metu vykdant tvarkybos darbus, yra archeologiniai tyrimai. Šiandien archeologiniai tyrimai yra dviejų krypčių, tai kalno aikštelėje yra archeologiniai tyrimai atliekami dėl 1863 metų sukilimų kapų aptiktų, tai kadangi vasario mėnesį mums reikėjo sukabinti trosų pagalbą prospektus, kad jie nenukristų į apačią, tai įrengiant polį buvo aptikti kapai. Ir vasaros mėnesį buvo aptiktas prie vieno iš mirusiųjų žiedas. Inicialas leidžia praktiškai teikti, kad tai yra 1863 metų sukilimo dalyvių kapai. Ir kiti archeologiniai tyrimai atliekami yra šlaituose. Po kol kas pagal preliminarius archeologinius tyrimus praktiškai visas nuvažiavęs gruntas yra susiformavęs 19-20 amžiuje. Tai yra formuojant Vilniaus tvirtovę. Forą tam tikrą pilies vietoje ir tvarkant Baltijos Gedimino kalną. Šitame supliutiniam sluoksnyje aptinkami yra archeologiniai radiniai. Vienas iš tokių gausesnių archeologinių radinių yra 14 amžiaus arbaletai, arbaleto antgaliai, skarbių antgaliai. Ir netaip seniai lapkričio 17 dieną, pietrytiniam šlaite, vykdant peržiūrėjimo darbus, stabilizavimo darbus skirtą žiemos laikotarpį, buvo aptikti mūrai, du sektoriai A ir B. Preliminariai jie irgi yra datuojami anksčiau negu 19 amžius, nes pakol kas trūksta dar duomenų dėl tikslesnio datavimo, bet gali sieti su paties pilies statiniais. Pakol kas faktografiškai nepavyko pagauti, ar patys pilies šitie statinių liekanos yra savo pirminiai padėti, ar nėra nuslinkti į apačią iš viršaus kažkada senovėje, bet galima manyti, kad tai irgi gali būti gyvybinių sienų tam tikri fragmentai. Tai va tik trumpai pasistengti dėl jūsų, kokie yra šiandien vykdomi procesai ir ties kurie tikrai vykdomi, gal klausimų jūsų. Galima klausimą. Prašau. Tvarkybos darbus atlieka ir esame statybą. Kodėl būtent šita bendroji buvo pasirinkta? Čia reikėtų klausti nacionalinio muziejaus, nes jie vykdė viešuosius pirkimus 16 metų pabaigoje ir rekreacinė statyba laimėjo konkursą. Ar tai yra nacionalinio muziejaus, kaip jis kadangi yra asignavimo valdytojas atskiras, kaip bet kuri nacionalinė kultūros įstaiga jį vykdo savo pirkimus atskirai nuo kultūros ministerijos. Ar dabar šiaurinis bokštas kažkokios statybos vyksta tenais? Šiauriniam bokšte? Gal patiksim, ką turi šiaurinio bokštą omeny? Vakarinė? Ne, būtent šiaurinis, kiek žinau, tai rekreacinė statyba buvo siekusi ten taip pat kažkokios anksčiau tvarkybos darbo statyti. Nežinau, žinau, šiaurinio bokšto praktiškai jis yra hipotetinis, spėjimas. Neišlykęs, vieni sako išlykęs, kiti sako neišlykęs, nes šiaurinis bokštas prefunikulieriaus turi to vienį. Taip. Dar galit patikslinti, dabar žiemai tiesiog yra siekiama esančios nuošnūžos sutvirtintis skaldą, taip?
Taip, ir įrengę drenažinę sistemą. Nes pagrindinis tikslas yra, kad šitos vietos kuo mažiau įgautų drėgmės. Tai yra, mes tų nuožiaužų, galiu taip paprastai pasakyti, ką ne kartą sakau kaip oficialiai, tikrai tų nuožiaužų bus, bet mūsų tikslas yra, kad jos nesusikabintų į vieną didelę nuožiaužą ir kad jų skaičius mažėtų. Tai yra, praktiškai kalną izoliuoti nuo vandens yra neįmanoma. Ir antras dalykas yra negerai izoliuoti visiškai nuo vandens, nes labai paprastai kalbant būtiškai, tai kliaučiai. Čia kaip apnudimi norint pastatyti smėlio pilį. Reikia tiesiog tam tikro drėgnumo smėlio. Su, nei su sausu smėliu pastatysi pilies, nei su labai šlapiu. Tam tikras drėgnumo savybės turi būti išsaugotas. Todėl yra pagrindinis tikslas yra tiesiog išlaikyti reikiamą drėgmę. Dar paprastas klausimas, nu, paprastai dėl ko tu nuožiaužų bus, kokios priežastys? Nuožiaužos bus, nes kadangi iš esmės kritulių vanduo pateks, jį sumažinti iki nulio neišėmina, yra pamatomi grunto įtraukimai ir tiesiog technologiškai mūsų tikslas yra sumažinti jų masą. Toks yra galimas realus tikslas, ką mes galime šioje situacijoje padaryti. Taip, tai yra taip pat tos trys grunto įtraukimai, tik šiauriniam, taip pat ties vakarinių bokštų ir tie šaltinėlių, jos yra laikomas kaip vienas iš realiausių susiformuoti tam tikrom nuošaržom. Bet visos šitos nuošaržos pagal savo geometriją jos būtų paviršinė. Yra tik tai technologinis gruntas. Tai yra šiandien ne, nėra. Istoriniams pastatams tikrai nėra grėsmės. Kur realiausia grėsmė kylanti iš statinių, tai yra pagrindiniam takui. Ir susiformavo žemiau nuošliaužą ir pietinės gynybinės sienos fragmentų. Ir pat parodys. Kad didžiausia grėsmė yra šitam kampui, tai yra pietrytiniam gynybinės sienos kampui. Šita gynybinė siena nėra istorinė, tai yra pseudo istorinė. 1995-1997 metais atkurta, neišlaikant ir tos istorinės geometrijos, turėjo būti platesnė ir aukštesnė. Ir kita grėsmė yra pagrindiniam takui, kuris yra jau uždarytos nuo sausio mėnesio. Nes jau matėm, kad ten yra didžiausia, pavangiausia zona ir iš automatiškai apribuojam patekimą. Ir jis irgi nėra istorinis. Jis yra suformuotas 1890 metais, kai carinė valdžia nusprendė Gedimino kalną paversti parką. Tai yra pritaikyti kaip lankymus kaip po parką. Suformuojant tam tikrą serpentiną, ką mes esame pradę jo pakilti į Gedimino kalną. Istorinis takas yra buvęs iš šiaurinės pusės, tai yra iš šitos pusės nuo Neries gatvės į kalną istoriškai buvo patenkinti. Šiaurinė tai šita nuo Neries pusės, o nuo miesto pusės, kadangi buvo formuojamas Rėmiškių paštas, ką tik prosaikštė buvo statomos paminklose Katerinai, tai jau tą kompleksiškai teritoriją tvarkė ir apželdino Gedimino kalno medžiais, įrenginėjo tarpus ir panašiai. Čia tas istorinis takas ir būtent yra, tai buvo Vilnios pusė dabar. Taip. Galiu aš parodyti, jeigu pusę susikalbėti. Carinės valdžios įrengtas serpantinas, istorinis takas yra nuo Vilnelės pusės, jis eina va taip kaip duoti. Taip, nuo seno verslo.